Sigivisi, šiandieną pakalbėsime apie 12 įstatymų, turbūt taip verčiasi, kuriuos reikia sekti, norint būti sėkmingam Forex'e. Šitie įstatymai parašyti tam, kad galėtum pasiekti pelną Forex'e. Ir aš jums jį duodu, tai čia bus lyg įstatymai Forex'e parašyti bajuškį. Todėl būtinai visus peržiūrim, būtinai klausom ir būtinai juos sekam. Todėl pradedame. Pirmasis yra kantrybė daro profitą. Kantriai sėdėdami ir laukdami, kol jūsų setupas, jūsų strategija, jūsų įėjimo taškai, jūsų take profito lygiai yra sustatyti tvarkingai ir jūs laukiate, kol grafikas jums išduos visus patvirtinimus, jog viskas veiktų pagal jūsų strategiją. Čia yra pirmas dalykas, kurį turite sekti. Todėl dar kartą pasakysiu, kantrybė. Neskubėkite į rinką. Skubėsite į rinką, turėsite minusą. Galbūt kartais pataikysit, bet nesmė, mes čia norim uždirbti pinigų. Nelošt. Todėl kantrybė yra raktas į sėkmę. Antrasis įstatymas yra nesiderink su vidiniu savimi. Yra gerasis tavo vidinis aš ir blogasis. Tai blogasis vidinis aš yra tas, kuris sako, brot jie matė. Tiek to. Rytoj sėksiu savo planą, šiandien pažaisiu vabam. Treidų užrašymas, sėkimas ir jų analizė jokingas dalykas. Naudokis trumpu keliu. Viskas gerai, jeigu šiandien nenueisi į salę, tu pavargęs. Viskas gerai, jeigu paspausi snooze mygtuką ir viskas bus gerai. Nu negerai, iš tikrųjų yra labai negerai. Nes tokie dalykai, jie po truputį, bet jie susideda. Iš tikrųjų atrodo mažas žingsnis, tu nuspausiu tą snooze mygtuką, dar pagulėsiu lovui 5 minutės. Nu bet taip, diena iš dienos ir tu prie to pripranti ir čia nėra geras dalykas. Todėl kas yra labai svarbu, yra svarbu klausyti to savo vidinio gerojo aš, kuris tave pušina link sėkmės. Svarbiausia, laikykis pažadų, kuriuos savo prisižadėjai. Jeigu pasižadėjai, jog eisi 5 kartus į salę per savaitę, tai turi nueik 5 kartus į salę per savaitę. Nes dabar tarkime paprastas pavyzdys. Mes, tarkim, susitarėm eiti į salę ir tu diena iš dienos pasirodai ryte, tarkim, susitarėm nuo 8 eiti į salę ir tu diena iš dienos 8 valandą pasirodo, manęs nėra. Nu, 11 dieną sakysiu, davai, gal rytoj einam į salę. Nu, va, galvosi, nu... Tai dabar įsivaizduok, tu tą patį darai su savimi. Va, tai nuo rytojus pradėsiu eiti sportuoti, laikysiuosi dietos ir dar kažkas, ateina sekanti diena ir tu nenueini. Nenueini tą salę, nesi laikai dietos. Ir ta prasme, tas truputukas po truputukas susideda ir po to tu net pats savim pasitikėti negali, nes savo negali duotų pažadų ištesėti. Na tai čia yra labai durnas dalykas. Nusistatyk aukštus tikslus, jie yra svarbus, kad juos galėtum sekti, laikytumėj savo tikslo ir tai pasiektum. Daryk tai, ko nenori daryti kiti. Nu, tu žingsneliu būsi aukščiau. Vėl grįžtame prie to pačio snooze mygtuko ar tos pačios salės. Žinau, kad tingis eiti salį ir žinau, kad nori eiti pamiegoti, tačiau padarykit tai, ką susitarėt su savimi. Ir kas svarbiausia, nu, pasirinkite sunkų kelią vietoj lengvų. Čia yra labai svarbu. Sunkus kelias, jis atneš to pelno, jis atneš jų vaisių, iš tikrųjų. Sunku, tikrai bus sunku, tačiau savo padarysit ir jeigu neapleisit, būsite aukštai. Trečiasis įstatymas iš Juški FX knygos. Atlikdamas treidą, galvok apie minusą, o ne apie pliusą. Čia yra labai svarbi psichologija, kuri padeda treideriams pasižiūrėti į rinką kitomis akimis. Tu esi treidą, užsistatęs tarkime risk rewardą 1:10. Tu žiūri, tavo akis visos sutelktos yra į tą 1:10 treidą. Jog jeigu jisai sueina, tarkim, rizikuodamas 1%, tu turėsi 10% plius. Tu pasižiūrėk į tą atvejį, jog jeigu treidas nesujuda ir nueina į tavo minusą, turi vieną minusą, jeigu tvarkingai dirbi su risk management. Jeigu ne, tada dar didesnės problemos. Tačiau koncentruokis į tai, jog tu gali būti neteisus ir taip tikrai bus dažnai. Tikrai pamatysi. Ketvirtasis dalykas yra pagerink save 1% per dieną. 1% yra iš tikrųjų labai nedaug. Tarkime, paprastas pavyzdys, Forex'as, treideriai esam, viskas aišku. Dirbame su 1 baksu. Uždirbame 1%, tai čia yra 10 baksų.
tikrai nedaug. Man atrodo net apie tai, kad knyga yra, aš skaičiau čia kažkada neseniai, jog kiekvieną dieną improvindamas save 1%, tu po metų būsi 320 kažkiek procentų geresnis. Tai tu įsivaizduok, tas 1% iš tikrųjų yra labai nedaug. Tačiau paėmus metų laiko tarpą, čia yra wow, kad tai padėti gyvendinti. Esmė tame, darykite truputuką daugiau darbo. Ta prasme, tarkime, dirbate darbą, paprastą darbą, nu, padarykite kiekvieną dieną po 1% daugiau. Pamatysit rezultatus. Tas pats ir Forex. Vieną dieną suraskite po 1 klaidelį ir ją ištaisykite, arba supraskite, kodėl čia taip įvyko, išanalizuokite ir po 1 mažą klaidelę, tačiau po metų laiko, įsivaizduokit, 365 mažos klaidelės, jos susideda. Ir po metų laiko tu būsi, va, aukštame levelyje. Ir kas svarbiausia, tai sek savo progresą. Vėl grįžtame prie žurnalo, sek savo progresą, tikrai pamatysi, kad visa tai padeda. Penktasis įstatymas yra trading taip, kaip pirmą dieną. Mokykis ir tobulėk. Ką noriu to pasakyti? Forekso rinka yra besikeičianti, didžiulė, finansinė rinka, kur visada tokiems mažiems žaidėjams, kaip aš, kaip tu, reikia adaptuotis. Todėl mokytis ir dar kartą mokytis su Forexu ypatingai reikia. Dėl penkto įstatymo būtinai laikomės. Šeštasis yra tikslas vietoj malonumo. Turėkite tikslus pasistatyti namą, nusipirkti gražią mašiną, o ne galvoti taip pat, jeigu šitas treidas sujudės, galėsiu kelionę važiuoti. Na ir kas iš to, sekantis treidas gali nebesuaiti ir tu visą ką turėjai pliusą būsi minusą. Nu tai statykitės po truputį, turėkite tikslus, pasilepinsite, vėliau tikrai spėsit. Septintasis dalykas yra procesas, o ne pinigai. Esmė tame, Forex'e tu turi improvinti savo procesą. Žurnalas, kurį esi užsivedęs, strategijos, kurias tu laikaisi. Ne esmė tame, kad tu uždirbsi su tuo pinigų. Visa esmė yra tame, kad tu sieki savo plano ir procesas vykdosi. Jeigu procesas vykdosi, su procesu kartu ateis ir pinigai, tad nesikoncentruokit į pinigus. Koncentruokitės į patį procesą. Todėl, kaip ir sakau, bendruomenės Forex'e, jos tikrai padeda, nes tu gali klausti, visą laiką atsakys, dėl to ir prisijungiami į UškiFX Discordo serverį, prisijungiami į premium grupę, kurioje tikrai aš ir kiti žmonės jums padės, jeigu turėsite bet kokių klausimų su Forex'u. Plius bendruomenė, visą laiką palaikys, visą laiką pakonsultuos, duos reviewą dėl tavo treidų. Jeigu tik tai yra noro, visada jungiamės, visada klausim. Kuo daugiau žmonių, kuo daugiau publikos, tuo bus visiems smagiau. Aštuntasis dalykas yra prisimk visą atsakomybę. Kiekvienas tavo blogas treidas, tu gali sakyti, jo va, čia man Juškė davė treidą, per jį netekau 1% ar 2%, ar jeigu neturi risk managemento, sudeginai savo akauntą. Aš jums aiškinu, nėra indikatorių, kurie parodo, kaip veiks, ir nesu aš ekspertas ar orakulas, kuris pataikys visus treidus. Yra progresas. Turime minusą, tarkime, sekančią dieną turėsime plius. Apsimkite tai, kad jūs galite klysti, prisimkite, jog jūs įėjote į treidą, jūs priėmėt sprendimą pasinaudoti mano analizę ir įėjote į treidą. Ta prasme, galbūt kažkiek ir aš kaltas, nes man tai atrodė, jog čia yra gera galimybė ir aš pats įėjau į tai, ir jeigu jisai nesėkmingas, aš lygiai taip pat, kaip ir jūs, turiu minusą. Papuoliai pats į losing streaką. Tavo kaltė, tikrai ne marketas, tikrai ne eventai, tikrai nežinau, oro sąlygos ar internetas, viskas ant tavęs. Pats kaltas, kad sudeginai pinigus. Ta prasme, tikrai. Ir kas yra juokingiausia, kad galiausiai žmonės pradeda keikti visus kitus. Tas negerai, anas negerai, trečias negerai. Viskas čia yra gerai. Ta prasme, tu pats kaltas esi. Ir esmė tave, jeigu tu tai suprasi, tau bus pačiam lengviau ateityje. Nes toks dalykas kaip Forex'as, tai yra tik tai Forex'as, kompiuteris, čartas ir pats tu. Ir tavo priimti sprendimai. Ne jokie eventai. Žinoji, kad bus eventai. Tai kam blindai rinka? Todėl sakau, pradėkit už savo kiekvienus veiksmus, kurie nepasiteisino, kurie nutiko jums blogai ar dar kažkaip.
pradėkit kaltinti save, o nerodyt pirštais į kitus. Nu, čia, kaip sakau, aštuntas įstatymas, kurio reiktų laikytis. Devintasis įstatymas – galvokite ilgų terminų. Susidarykite planą, metinį planą, kuriuo seksite, pagal kurį dirbsite. Nežiūrėkite, kad vat rytoj galbūt pataikysiu, turėsiu babkių, viskas bus vo. Ne, susidarykit metinį planą. Kaip dirbate, pagal kokią strategiją dirbate, su kokiais žmonėms bendraujate, ar esate pasiūškę FX Discordo serverį, ar esate pasiūškę FX Premium grupėje, ar nesate, ar dirbate, ar patys mokotis, ar tobulėjate. Susidėliokite tokius dalykus ir long termyje padės. Tikrai padės. Dešimtasis ir labai svarbus dalykas – tai yra disciplina, o ne motyvacija. Būkite disciplinuoti. Jeigu su savimi susitarėte, jog keisitės penktą ryto, aš keliuosi penktą ryto, tikrai sudėtingas variantas, tai paimkite, tai jūs ir kelkitės penktą ryto. Suprantu, kad norite bėgo, bet tačiau disciplinuotai kiekvieną dieną ir prie to priprasite. Jeigu einate į salę, reiškia, einate į salę, jūs su savim susitarėte ir jūs sekate tų pažadų. Nes finale po to, jeigu taip mazinsities, tai jūs net patys savimi nepasitikėsit. Nu tai ir kame čia bairis? Nu va, va. Pradėk formuoti įpročius. Pradėk formuoti dalykus, kuriuos tu nuolatos darysi, taip vystydama savo discipliną. Nu, aš neturiu motyvacijos šiandien eit filmuot, bet vis tiek filmuoju, nu ir ką? Filmuoju, kad pristatyti kontentą, kad pristatyti tai, ką aš galvoju apie Forexą ir suburti žmonės, kurie taip pat domėtųsi. Iš tikrųjų sudėtingas dalykas, tačiau kiekvieną dieną aš galvoju, ką aš kursiu, aš galvoju, kaip aš sufilmuosiu ir kaip aš suedytinsiu. Jeigu visą tai aš daryčiau tik turėdamas motyvacijos, tai kažin ar kanalas būtų išsilaikęs. Tačiau disciplinuotai dirbu. Kiekvieną sekmadienį iš kelių video. Kiekvieną vidurį savaitės aš kažką keliu su teorija, kas gali būti naudinga. Disciplina, o ne motyvacija. Vienuoliktas dalykas. Tai yra prisitaikyk arba susifeilink. Ką turiu omeny, kad, kaip ir sakiau, Forexas yra nuolatos besikeičianti finansų rinką. Todėl reikia mokytis, reikia tobulėti, reikia žiūrėti podcastų žmonių, kurie dirba su Forexu, klausytis manęs Juške FX, kalbėti su bendraminčiais Discordo serveriuose, jungtis į premium grupę, kur jūs galite tobulėti ir adaptuotis į esamą Forexo rinką. Čia yra labai svarbu, nes jeigu jūs senamadiškai bandysite treidinti, žinokit, keičiasi ir Forexo rinka, ir keičiasi pasaulis, ir prie to reikia prisitaikyti kitų atveju, tiesiog neteksite pinigų. Ir dvyliktas, mano manimu, pats svarbiausias dalykas, tai yra treidinimas, tai yra biznis. Biznis, verslas, kaip nori taip įsireiškit, bet treidinimas yra vienas didžiausias verslų pasaulyje, kuris apsiema finansų rinką. Tiek Forexą, tiek kripto, tiek metalus ir visa kita. Esmė tame, Forexą tu turi prižiūrėti, investuoti laiką, lygiai taip pat, kai pradėdamas savo verslą. Tu visų pirmiausiai investuoji savo pinigus, tu investuoji savo laiką ir tu nežinai, ar visą tai atsipirks. Bet tu giliai širdy, disciplinuotai dirbdamas, tikiesi, kad visa tai pasitvirtins. Ir tai pasitvirtins, jeigu tu tikrai atiduodi visą savo dušę tam. Pamatysi. Aš atidavau visą savo dušę. Man tvirtinasi iš tikrųjų ir tam reikia laiko. Nes Forexas tai yra verslas, į kurį reikia investuoti visą save. Tai va, ačiū visiems, kurie žiūrėjote, tikiuosi šituos 12 įstatymų. Užsirašysit kažkur, kaip lapą prisiklijuosit ir žiūrėsit kiekvieną kartą prie kompiuterio treidindami. Esmėtami, juos reikia sekti, jeigu norite sėkmingai dalyvauti Forexo biržoje. Jeigu nenorite sėkmingai dalyvauti Forexo biržoje, tai aš net nesuprantu tada, ką jūs čia veikiat. Nu, bet tebūnie. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Pasubscribinam kanalą, jungiamės į Discordo serverį, jungiamės į Discordo mano premium serverį. Bendraujam, klausinėjam, daliname savo idėjomis ir visi judame link bendro tikslo. Uždirbti pinigų. Bye bye.